Esate kada nors atidžiai įsižiūrėjęs į žmogaus ausį? Kiek kruopštumo ir pastangų gamtos įdėta šį rudimentinį ir nenaudingą veido ornamentą? Širdis, kurią visi laiko jautrumo ir romantiškų jausmų buveinę, tai paprasčiausias mėsos maišelis, siurbimo, sumimo dumplės, bjaurios negražios formos. Tuo tarpu ausies kaušelis stulbina meistrišką detalių kompoziciją, išlenkių ir vingių proporcijomis, skaidrių rausvumu, elastinga kremzlės struktūra. Tiek pats pavadinimas, tiek panašumas į kriauklę suteikia ausiai beveik brangenybės vertę, ypač tada, kai palyginsime su bendraja žmogaus anatomine sandara. Todėl netikėto Jonas akibrokštą įstengiu išsiaiškinti tik tais kitą dieną, kai lėktuve pradėjau įdėmiai stebėti žmonių ausis. Žiūrėjau jas atsietai nuo likusio veido dalies. Žvilgsniu klaidžiau nuo vienų ausų prie kitų, stengdamasis nekreipti dėmesį į veidus, o visą dėmesį sukaupti tik tais šią vieną detalę. Po kelių įtempto žiūrėjimo minučių žmonės man jau nebeegzistavo. Mačiau tik tais ausis, jų įmantrius išlinkimus, skirtingą formą. Ausų buvo pilnas lėktuvo salonas, vienos iš pažiūros smulkios ir švelnios, kitos atsiknojusios, mėsingos ir plaukuotos, trečios nulėpusios ar įkypos, o iš esmės visos bjaurios. Tik tais tuomet suvokiau, kad ausis iš tikrųjų yra šlykščios, jose esame kažko gyvuliška. Supratau, kad ausis gali žadinti pasibjaurėjimą. Tačiau grįžkime prie mano Joanos. Tas mylinčios būtybės, kupino švelnumo ir žavesio. Tai atsitiko rugsėjo mėnesį. Prieš kelias dienas buvau nupirkęs 4 bilietus į šaunę prancūzų komediją ir pakviečiau ją Joaną ir savo draugą su žmona. Labai gražia moterimi, laikoma šalta kokete, bet mano supratimu nepagristai. Iš kino išėjome 4 ir iš lieto patraukėme į netoli esantį parkingą, kur buvau palikęs automobilį. Aš pirmas atsisėdau prie vairo ir atidariau dureles, paskui ant galinės sėdynės už manęs atsisėdo Jana, užleisdama savo nuolatinę vietą draugo žmonai. Dar tie dviems neįlipus į automobilį, Joana ūmiai čiupo mano šusies ir iš visų jėgų pasuko, tarsi norėdama ją nuplėšti. Pajutau geliantį skausmą, bet aiškintis nebuvo laiko, nes mano svečiai kaip tik atsisėdo į vietas. Laimė, nei vienas šių nepastebėjo šias nemalonios scenos. Priblokštas šito netikėto polgio įjungiau motorą. Joana visą kelią gyvai šnekėjo, kritikavo filmą, tarpais prapliupdama nervingų juokų. Nekalbėjau su juo, svarščiau kaip suprasti jos polgį. Gal tai buvo slėptos neapykantos protrūkis, kas ją pastumėjo. Niekada nebuvau pastebėjęs nemažiausio jos polinkio už žiaurumą. Pažinau ją kaip būtybę kupino švelnumo ir žavesio. Atsveikinome tylėdami. Į namus grįžau jausdama širdyje karčias nuosėdas. Mano ausis jai sužadino pasibjaurėjimą, atplaidavo neapykantą, kurią jį jautė ne man, bet mano ausims. Prisiminiau keletą savo pažįstamų, kurie žinojau jaučia man aiškią antipatiją. Nors tam nesudavęs jokios dingsties, vis labiau tvirtėjo įsitikinimas, kad ir šiuo atveju kaltos mano ausis. Reikia atvirai pripažinti, kad mano ausis yra negražios, net pasakyčiau aiškiai bjaurios. Ir manau, kaip tik jos atstumė žmonės, jos ir Joaną išprovokavo šiurkštumui, kuris be galo svetimas jos maloniai ir švelniai prigimčiai. Ši mintis man nedavė ramybės, jis žingsnavau pabūtą, jausdamas, jog neužmigsiu. Ausis skaudėjo ir degino vien tik prisiminus nemalonų incidentą. Joana, ta žavesio kupina būtybė. Man dabar atrodė utugnies paukštis, snagu grežintis mano smegenis. Supratau, kad turiu išvaduoti ją nuo ausų komplekso, nes priešingų atveju mūsų meilė pasmerkta pražūčiai. Šeštadieniais po vakare Joana ateidavo pas mane pietų, kuriuos ruošdavau pats, nes jaučiau didelį potraukį kulinarijai. Mėgstu turguje ieškoti sezono skanumynų, išmanau virtuvės meną ir šioje srityje man nestinga sumanumo ir net rafinuotumo. Tą šeštadienį laukiu Joanos daug nekantriau negu kitais kartais. Nebuvome matęsi keletą dienų, o kadangi abu bjaurėmės kivirčiais, šio susitikimo jį turėjo trokšti lygiai taip pat kaip aš.
Skambutis sučirškė anksčiau negu paprastai. Atvėriau duris. Pamačiusi mano sutvarstytą galvą, Joana sustojo ant slenkščio. Persigandusi nužvelgė, paskui nerimo kupinų balsų paklausė, kas man nutiko. Menknekis. Automobilis lystelėjo ir trenkiausi stulpą. Galvą sudaužiau stiklą, bet nieko rimto. Truputį įdrėksta. Koks tavi mielas, kaip gaila, kad turėsiu jas dabar valgyti viena. Nu buvo. Ar žinai, ką suvalgiai? Tu suvalgiai mano ausis, supranti? Mano ausis, kuriu taip neapkintai. Nupjoviu jos kustuvu, kaip Van Gogas. Supranti? Truputį net skaudėjo, bet mažiau negu tikėjausi. Išties neskaudėjo. Beje, tai nesvarbu. Noriu tu papasakot, kaip aš jas ruošiau. Pirmiausia, geriau ilgai, kol suminkštėjo. Paskui ausis sudėjau ištirpintą sviestą. Skanios buvo, tiesa? Vailutė, čia buvo paprasčiausias rūdnesis. Žinai, iki šiol niekada nebuvau mačiusi tavo ausų. Manau, kad šiandien matau jas pirmą kartą. Daugiau nebesusitikom. Iš pradžių abudu buvom labai užsiėmę, vėliau jį persikėlė gyventi kitą miestą, o aš tarnybos reikalais išvažiavau metams į Vietnamą. Kas nutiko? Menkniekis, vaidinkit, nes čia yra filmas. Gerai? Sesės su už laisvę kovojo Ilgą laiką apie tą žodį jie svajojo Norėjo jie laisvai kalbėti Nuomonę savo turėti Kas bandė, kas namės įdėjo Iš šono stebėjo Kai kraujo už laisvę jie lėjo Stiprybė sunau Mama linkėjo Va
vardas jis buvo Kajetonas, jis buvo mūsų didvyris ir daug kitų, kurie prarado gyvybę laisvės karo metu. Stanislavas, Juozas, Kristo būdami broliai, plėždami savo tėvynės laisvę iš rusų rankų, ei. O man labai didelė garbė prisiminti mano senelio brolį Kajetoną Matijošaitį, kuris papildė pokario partizanų gretas ir žuvo už Lietuvos laisvę. Žemė, kad ji taptų bendru visų tautų būstu. Žmogui, dėl neklusnumo praradus tavo draugystę, į pasaulį įžengė pavydą ir mirtį sukelianti neapykantos artimui nuodėmė. Su savo nesuvokiamu gailestingumu pažvelk į mūsų brolius, tapusius priespaudos, prievartos ir pykčio aukomis, ir paukojusiu savo gyvybę žmogaus orumo ir tėvynės laisvės gynybai. Suteik jiems nemirtingumo, palaimė šį paminklinį akmenį ir mus, atmenančius jų vardus ir gyvenančius šioje žemėje. Ko Vitalijų ankavadistai rankose jis sprogmenį turėjo, pasiduoti priešui tikrai nenorėjo. Tai atidavė savo gyvybę vardan laisvės tėvynės. Kas už tėvynę, o kas už ribą, lietuviai tikrai nenorėjo, jog rusai užbrėžtų jiem ribą. Kovojo naktis be miego, kraujas ant sniego. Tu, kurie mus gynė, tu, kurie mylėjo savo tėvynę. Miškas priglaudė juos, kai savus kiekvienas iš jų buvo drąsus. Buvo pasiruošę atiduoti viską, ką turėjo, jog galėtų žodį laisvę vis kartoti. Jei aš tave sutikčiau audringą juodą naktį ir tamsoje nepamatyčiau nei tavo mylo veido, nei nuostabių akių, nei širdies gelmių išspinduliuoto meilės žvilgsnio, nei iš tų lūpų sudrėkintų gaivaus kaip ryto saulės šypsnio. Jei aš nei tavo rankos nepaliešiu, kuri kaip stebuklinga paukštė švelnių sparnų šilkiniam plunksnom mane per sapną glamonėjo. Vis tiek širdis džiaugsmu pradėtų plakti. Ir aš tave pažinčiau, jog tai tu.
ir aš tave pašaukčiau, skambiu kaip muzika vardu, ir pasakyčiau, kad tau dringa juoda naktį, tik dėl tavęs širdis džiaugsmu pradėjo plakti. Vis tiek, širdis džiaugsmu pradėtų plakti, ir aš tave pažinčiau, jog tai tu, ir aš tave pašaukčiau, skambiu kaip muzika vardu, ir pasakyčiau, kad tau dringa, juoda naktį, tik dėl tavęs širdis džiaugsmu pradėjo plakti. Mūsų valstybė didinga savo istorija ir jo žmonėmis. Lietuvos valstybės vystymas įlėmė ryškios asmenybės, pradedant Vytautu Didžiuoju ir baigiant Emilija Pliaterytė. Ryškų pėdsaką Kuršėnuose paliko 1831 metų sukilimo vadė grafaitė Emilija Pliaterytė. Sveiki visi, susirinkom šiandien aptarti svarbaus įvykio, tai yra Pliaterytės vardo paminėjimo Kuršėnuose. Vis dėlto ši moteris daug nusipelnė mūsų kraštui ir visai Lietuvai, todėl turime, manau, įamžinti jos vardą, jo Kuršėnuose nėra dėja paminėta. O kodėl būtent Pliaterytės? O Pliaterytė todėl, nes ji 1831 metais dalyvavo Kuršėnuose paskutiniam sukilėlių susirinkime. Mes gal dabar tartume, jei turėtume daugiau informacijos. Tuo jau aš apie tai papasakosiu. Save. Esu išsimokslinusi, grafaitė, kilusi iš labai garsios Pliaterių giminės. Vaikystėje labai mėgau matematiką bei istoriją, taip pat puikiai jodinėjau ir išmokau gerai šaudyti, mane labai žavėjo Orleano mergelė. Taip pat skaičiaus ir svetimomis kalbomis ir mane tiesiog apakino bei žavėjo vakarų Europos laisvės idėjos. Priminkite asmenybę, kurią žavėjotės. Oi, tai kaip ir minėjau anksčiau, tai buvo Žana D'Arko. O gal galite pasakyti, kodėl 1831 metais pasukote su sukilėliais? Tiesą sakant, šitoj vietoj yra kaltas
Vadas Kosciuška ir Žana Dark. Be to, įdomus faktas, jog ant mano kambario sienų kabojo ne tik jų portretai, tačiau ir Byrono atvaizdas, ir begalė istorinių mūšių paveikslų. Iš literatūros mane labai žavėjo Adomo Mickevičiaus kūryba, ypatingai jo poema Gražina. Juk Gražina ir vedė karius į karą, ir tik jai žavus visi sužinojo, jog jiems vadovavo ne kas kitas, o moteris. Kaip apibūdintumėte savo charakterį? Tiesą pasakius, esu uždaro būdo, tačiau labai užsispyrusi ir drasi. Net savo plaukus nusikirpau, jog būčiau kuo panašesnė į vyrus. Jūs buvote įšventinta į riterius, ar ne taip? Buvau. 1830 metų lapkričio 29 dieną Viksnoje mane įšventino į riterius. Dar dabar prisimenu, kaip apjuosė mane kariškų diržu ir prisegė kardą. Būtent tai ir buvo tos dienos, kai aš nusikirpau plaukus bei pasisiuvau savo rūbus. Kur taip puikiai išmokote valdyti ginklus? Matote, Liksnos dvaro savininkų sūnus lankė karininkų mokyklą, o vėliau ir tapo karininkais. Todėl būtent jie ir buvo tie žmonės, kurie išmokė mane šaudyti šautuvų, taip pat kautis kardu ar durtu. Pamokos nenuėjo veltų, bet kaip jūs sureagavote, kai sužinojote, kad sukilėliai pralaimi ir jums reikia trauktis? Na, turbūt negalėjau kitaip atsakyti, jo kausiuosi iki galo ir iki paskutinio savo kraujo lašo. O kaip jūs atsidūrėte Kuršėnuose? Kaip ir minėjote anksčiau, 1831 metų, Liepos 7 dienos vakarą į Kuršėnus suplūdo kariuomenė, o kartu su ja į karo tarybos posėdį atvykau ir aš. Ar norėtumėte, kad būtumėte tik prieblandoje paskendęs personažas? Ar norėtumėte labiau, kad būtumėte mūsų tautoje minima svarbi istorinė asmenybė? Tiesą pasakius, šis klausimas verčia susimastyti. Tačiau norėčiau, jog atkreiptume dėmesį ne į mane, o į moteris. Nes mūsų moterų stiprybė tai yra gynimas ne tik savo šeimos, savo giminės, vaikų ar vyro, tačiau mes puikiai giname savo tėvynės garbę, mes ją saugome, tausojame ir nebijome kauti su priešu. Ačiū už pokalbį ir ačiū, kad 1831 metais vedėte mūsų tautą į laisvę. Tai buvo tik mano pareiga. Tai kaip manote, kaip reikėtų įamžinti Pliaterytės atminimą? Gal paminklą pastatom? O gal geriau kokią gatvę pavadinkim? O kurią gatvę pavadinsim? Turime Liudo Giros gatvę. Dar turime ir Petro Cvirkos gatvę. Jisgi buvo kolaborantas, išdavikas, važiavo į Maskvą parsivežti Stalino saulės, neleido Baliui Sruogai išleisti savo romano Dievų miškas. Esi visiškai teisus. Liudas Gira nebuvo ką geresnis. Tai tikrai, pervadinkime kažkurę iš šių gatvių. Tai siūlau balsuoti už tai, kad būtų pervadinta Petro Cvirkos gatvė į Emilijos Pliaterytės. Kas tam pritarėte, pakelkite rankas. Nuspręsta vienbalsiai. Ačiū už sprendimą, posėdis baigtas. Tėvynė Lietuva, mielesnė už sveikatą. Kaip reikia tave branginti? Vien tik tas pamato, kas jau tavęs neteko. Kai pamačiau tave, suabejojau. Tikėk,
ar netikėti. Žiūrėjau aš, o visa ėmė virpėti mano varsų ir nežinojau, ar tik akise tai pasirodė, ar tu. Tulpė gražiau nežydė ir nei lelijų, liepsnų lašelį. Plaukai ir akis ir lūpos. Mano žodžiai sutrupo kristalu. Mano žodžiai sutrupo kristalu. Kai pamačiau tave, suabejojau, tikėt ar netikėt. Respublikinės bibliotekos specialaus skyriaus vedėjas Salominas, atrinkęs eilinę knygų siuntą Petrašiūnų popieriaus fabriko katilui, dar pasidėdavo ant kaladės buržuazinę knygą ir mėsininko kirviu sukapodavo į dvi ar trys dalies. Kubilius, literatūra ir menas, 1989, numeris 5. Jis šiek tiek panašus į didįjį vadą, tačiau jink dėvė, jokių būdų ne pats vadas, tik tai vedėjas. Jis nesišypso. Pavasario balsai. Šitas pavasaris jau nebečiulbės. Prarado balsą. O kas čia? Dangaus ir žemės sūnus? To dar betrų. Udirka? Ha.
Čort vazim. Iš kur čia kraujas? Nėjau į knygas kraujoje. Daugiau? Ir vis daugiau. Puiku. Sakykit, draugė vedėjau, kodėl jūs kertat kiekvieną knygą vis po 3 kartus? Kodėl? Štai. Pirmas skirtis – Josifas Visarionovičius. Antras – Andrejus Aleksandrovičius. Andrejus Aleksandrovičius? Neaugi, jau užmiršai. Ždanovas. Ha, gerai jūs sako. Didžiosios asmenybės neužsimiršta. Ir nemiršta. Savaime suprantama, o trečias. Kaip tu man? Tai aš. Jūs? Aš manau, kad... Kas? Nekliudyk, juk man tai atgal. Dar daugiau? Galo nėra. Tiesą sakant, toje atranka tik laiką gaišino. Gal geriau imti kiekvieną buržuazinę knygą ant kaladės ir pirko kirviu? Žinai, nebloga mintis. Visai nebloga. Tik bėda, kad jau dabar nespėjo apsidirbti. Apsidirbti? Taip, sunkus vedėjo darbas. Bet garbintas. Be abejo, tačiau gal galima būtų jį šiek tiek palenginti? Palenginti? Žinoma, jeigu rezultatai nenukentėtų. Sakysim, gal įsitaisyti krematoriumą? Įmedi ir suplėškai, tik pelenai. Mes ne fašistai. Oi, atsiprašau, net nepagalvoju. Ir negalvok. Galvojimas nieko gero nežada. Tačiau neleisk savo liežuvį įsibėgėti. Ačiū už patarimą. O gal geriau vietoj kirvio giljotiną? Čiaukšt ir baigta. Greitai ir efektyviai. Galbūt, tačiau kirvis intimiau. Savo ranka, taip sakant, liaudės prakaitų.
Gerai jūs sakot, o gal dar intimiau būtų ne kirvis ir kaladė, o kūjis ir priekalas? Kaip tu drįsti? Tai būtų mūsų šventųjų... Šventųjų? Idealų išniekinimas. Pagalvok, ką šneki. Vėlgi, ką tik sakėt, kaip geriau negalvoti. Dar viena. Šitą tokią. Čia tokia? Pažiūrėkite. Kas čia per jokai? Jokie jokai. Betgi dėžė tuščia. Visai tuščia. Ne vienos knyg palaikės. Taigi, ne vienos. Ir tu nepatyri? O jūs patys pabandykit pakelti. Kas čia dabar? Sakau, dėžė tuščia. Ir pilna. Pilna ko? Idėjų. Ko? Idėjų. Minčių. Pasiūrėjau. O jos sako nelengvos. Kaip aš nesupratau. O jūs pabandykite. Prasmiškai. Bergščias dalykas naikinti kūrinius. Juk jie gimsta iš idėjų, o jos nesunaikinamos. Galiausiai pavargs ranka jas naikinant. Ir susapnuojam miestus, kuriuose niekada nebuvom, rūbus, kurių niekada nedėvėjom, meilę, kurios ilgai ieškojom, o rodos viskas taip realu. Laiptuose žingsniai, mala kava, girgžda duris, užsidega šviesoforai.
iš tikro keista, kodėl mes kartais taip susapnuojam. Vadinas, kažkas dar įvyks. Šį rytą. Kažkas dar įvyks. Šį rytą. Vadinas, kažkas dar įvyks. Šį rytą. O rodos viskas taip realu. Laiptuose žingsniai, mala kava, kirgžda duris, užsidega šviesoforai. Iš tikro keista, kodėl mes kartais taip susapnuojam. Vadinas, kažkas dar įvyks. Šį rytą. Kažkas dar įvyks. Šį rytą. Trys broliai Šemetos, Kazimiero vaikai, Feliksas, Ipolitas, Aleksas, senos bajoriškos giminės šaka, kaip sakė dėdė Izidorius Daukša. 1863-1864 metų sukilimo metu prosenelį Jokūbą kazokai gyva kardais užkapojo, o kiti, išblaškyti, patyrę katorgos Sibiran kančias. Bet laisvės skonis nepamirštas. Mano pirmasis mūšis smiltynėje. Tą kart gavome paskutinius nurodymus ir jaunatiškos ugnies pagauti. Mes labai greitai perbėgome smiltynės kaimo miškelį ir atsidūrėme mūšio lauke. Netoli kaimino lūšės sodybos. Pirmieji šūviai buvo ženklas, kad veiksmai prasidėjo. Pagauti savotiško jausmo, visi partizanai pradėjo šaudyti tokią nepertraukiamą ugnimi, kad iš karto užvirė tikras pragaras. Ta jausma yra išgyvenęs kiekvienas, kuriam teko tokioje padėtyje atsidurti. Tai vadinama pirmojų krikšto arba pirmojų parako pavostymu. Lietuva, sukilo laisvės kovai. Tūkstančiai mūsų jaunimo žygioja gretose, kurių šūkis ir tikslas – nugalėti ir įsikovoti tėvynį laisvę arba žūti. Krašto engėjai išgojo iš mokyklos suolo jaunuolius stoti su šautuvo buožė. O mokytojus apdaužė ir kitaip prieš juos naudojo fizinį smurtą. Lietuvos laisvei kelią bando pastoti naujas priešas – Bermonto Avalovo tariamieji rusų tautiniai daliniai. Tūkstančiai vyžuotų, lumpėtų tėvinainių stojo savanoriais į Lietuvos kariuomenę ir garbingai kaunasi už Lietuvos laisvę su kraštan besiveržiančiais išorės priešais – bermontininkais. Lygiai po 20 metų nuo to įvykių grįžau į tėviškį. Iš kužių geležinkelio ėjau piešęs namo pro kaimynų lūšio sodybą. Tik ją pasiekęs, akise vėl stojosi vaizdas, matytas partizano kovos laiku. Gerai prisimenu, kai mano šūvis, vienišas tuo metu mūsų pusėje, nuaidėjo. Iš karto langelio angoje nuslinko bermontininko šautuvas ir netrukus jis visų savo ilgių ir svorių iškrito per langelį. Man knietėjo pamatyti, koks šaulys ten buvo, kaip priėjau arčiau. Aiškiai mačiau, kaip iš jo nugaros išplėšta kūno ir rūbo didžiulė žaizda. Iš juos vis dar tebetikėjo kraujas, mane apėmė nesmagus šiurpas. Juk jis
pagal savo amžių, galėjo būti mano tėvu. Partizanai, grįždami iš Gruždžių, sustojo Verbūnuose. Ten, nuo bermontininkų, slėpėsi Kužių klebonas, kunigas Kleiba. Kunigas džiaugiasi, kad partizanai neleidžia tiems nevidonams visiškai šeimininkauti. Aleksas paprašė kunigo išklausyti jo išpažinties. Tėve, aš užmušau žmogų, ir gal ne vieną. Mane persikėjo tas baisus vaizdas, kurį aš mačiau Lūšio sodyboje. Stengiuosi paaiškinti kunigui, tikėdamasis kokio nors palengvėjimo. O kunigas Kleiba man tą kartą pasakė, saugokite sodybas ir neleiskite priešams jų terioti. Jas gindami, jūs nuodėmės nedarote. Jo žodžiai dar ilgai skambėjo mano ausyse ir sąžinėje, tačiau jie nebuvo tas atsakymas, kurio ieškojau ir tikėjusi. Ši išpažintis man paliko pėdsakus, o nuodėmių atleidimas neatnešė ramybės. Aš ir dabar, praėjus 40 metų, tai matau tą vokiečių kareivį, susigūžusi ir kraujuose skelbinti. Noriu, girdi, noriu pabūsti iš gyvenimo, pabūsti iš gyvenimo, iš gyvenimo, iš gyvenimo. Noriu, girdi, noriu pabūsti iš gyvenimo, nors neturiu jėgų. Bandau pabėgti šiandieniam kojom. O lapkričio lytims pliaupia astravos, kurgi sąmonės netekimo griežia, girti muzikantų, kraujas, lapai ir purvas. Praeiviai, jas tengiasi, peržink kraujo ir purvo balas. Noris klykti iš įniršio, tas lapkričio džiazas tuščias, tamsios laiptinės. Siubuoja mano galva tarpuvartėj, liudesys šikšnos pribečias. Į tavą į langą, šiubuoja mano galva, girta į vėjo, lapų išpintų taktą. Šikšnosparnių gatvė, žiūrkių gatvė, palėpių gatvė, šiubuoja mano galva. Į tušus liūtis, kaip motina talžo per veidą, sūnau, atsipeikė. Sūnau, atsipeikė, ir raukė, aš bėgu švininiam kojom. Mane vejas mano šešėlis, aš noriu pabūsti iš gyvenimo. Maldauju, beldžiu tavo į langą. O lapkričio džiazas, vidurnakčio mieste, leis man pabėgti. Leisk man pabūsti, leisk man surasti tave ir išsidurti akis, užsikimšti vašku ausis. Sveikas, jokingas pasaulį, balionas lyg žaidžiant pūstas, iliuzijų laikinas būstas, oro virpėjimas retas, sukasi amžinas ratas, šviesos ir šešėlių paradas. Sveikas, jokingas pasaulį, garbinu tavo patogę, saulės ir vėjo pastogę.
sprogimas ir viskas pradingsta, ir miestai kampų palinksta, akimirka lengva ir linksma. Oro virpėjimas retas, sukasi amžinas ratas, šviesos ir šešėlių paradas. Sveikas, juokingas pasaulį, garbinu tavo patogę, saulės ir vėjo pastogę. Sprogimas ir viskas pradingsta, ir miestai kampų palinksta, akimirka lengva ir linksma. Save, devine, urmele
Valgyti tyra. Kepa. Na ir ką, kaip matėko? Nebuvo šiandien. Tai kokiu nors pamokų buvo? Ne, šiandien mokta diena. Labai ilga ir nabodį diena. Nabodį ir ilga. Na jo, mokta diena. Šį beitą atsimenu iš savo laikų. Mokytojų dienų. Ką prisimeni? Nu ką, gerai. Seniai tai buvo. Tiek to. Sveiki. Ką veikia laukdama manęs? Ja, nežinau, baisiai nuobodu buvo. Kur tu buvai? Ai, tiesiog buvau prie žiburio ir susitikau Skirmantą. Ir jis man sako, tipo, kažkas vyksta dabar mokyklai ir ten mašina yra ir taip toliau. Aš pats nesuprantu biškai. Ei, tai davai visi varom prasivaišinu, vis tiek, ką čia besėdėjus. Ok. Galim. O tai ką skirma pasakė iš viso? Tiesiog aš pasakėjau šitą vyriausiai. Tai ką ročia, neseniai su draugais buvo parduotuvai. Ir prisipirkam viržėtiško alaus. Man po. Ok. Ką, kas ten? Nu, žiūrėkit, rimtai biologijos kaivė šviesą degą. Ei, rimtai. Jo. Kur? Va. Stikau prie katilą jums. Nebesu. Tai gal banom čia jį? Jo. Šitą turim, tai jau turim, bet ko reikia. Šitas tikrai netinka. Žiūrėkit, kokios pražios. Давай четверта. Давай. Ну, я у меня. Карда. Не давай. Не давай. А мне рикет. Да, да, мне. Ну, это ты сам. Посетал пиким колебом. Вам. Гера. Гал. Ир.
Na tai nutarėm. Šitie trys. Pritarėt. Taip, pritarėm. Tikrai pritarėm, viskas tvarkoja. Einu. O pasilikom du kalėdom. Aš tai pasilikom kalėdom. Gerai, šitie trys. Bet. Nu ką, ne, nu ką, pirmin. Jo, jo, bet. Fantastika. Tokio turi būti, taip jam. Jo. Užrakinta. Pica sudėgė. Tomas Trimitas. Buvo dramblys. Didelis šitas. Buvo dramblys. Viską mokėjo.
dirbti iš pėties, bet neturėjo jis atminties. Dramblio turėjo galvą ir dramblio kailio spalvą ir dramblio kaulo iltis. Straubliu galėjo girtis, turėjo žmoną, namą, o atminties negramo. Dramblis jis kartą kvietė prie kortų pasėdėti, atėjo jie iš ryto prie durų pastovėjo. Nėra namos trimito, išmiršęs jis išėjo. Porelė krokodilų jį pakvietė prie Nilo, skanaus vandens išgerti ir reikalų aptarti. Trimitas pažadėjo, užmiršo, neatėjo. Turėjo berniuką ir mažą mergytę, gerutį drambliuką ir gražią dramblytę. Nežino vardų, nors mylėjo abu. Vadinos berniukas baltasis dantukas, o tėvas jį šaukė, ilgasis drambliukas. Vadinos mergytė, riestoji nosytė, o tėvas jie šaukė staroji kojytė. Kaip pats prisistato, tamošis trimitas, užmiršęs pasako, esu trambambitas. Turėjo žmoną banę, dėja, užmiršo vardą. Žmona jam kalba, senė, eik gydytis bent kartą. Trimitas pažadėjo taisyti savo sveikatą, pats basiuvių užėjo, paskui pas advokatą. Ir klausė jis visų, gal žinot, kas esu? Kame aš gyvenu, į kur ir ko einu? Klajojo taip aplinkui, kol kalvė neatslinko. O kalvis pažiūrėjo į gerklę ir jausi, padaužė savo kūjų, padaužęs pasiklausė ir tarė jam, trimitai, turėkite dar vilti, tik tai vandens kas rytą jums ant galvos reiks pilti, ant straublio mazgą rišti. Kaip mat užrišo jį, nusijuose prikištę, keliauk namo, dramblį. Žmona prie durų laukia, kam šitas mazgas šaukia, kad atsiminčiau, nepyk prašau, ką atsimintų, jau užmiršau.
vėl suplyšo prie vartų. Trečią kartą čia buvęs. Tai ką, žinai, šitie kartų batai peršlampo ir suplyšo. Nu, aš žinok, šiandien buvau apsilankęs tikrai svetainiai, žinok, gerus batus radau, galiu parodyti. Oho. Iškart per vieną dieną atvežiau, žinok. Naujos. Naujos toks visiškai padarytas prieš savaitę išsileido. Tu pamanyk. Nu, patogus? Man tai labai patinka. Nu, galėsime eiti lauką pabandyti. Tai gal dabar einu? Nu, galim, turiu laiką dabar. A tai kaip šitie batai vadinasi? Nu, jau skaičiau tą šakučinį. Ai, žinau, šitie žiūri geri batai, jį dar net nesuplyšo, nes tie kak batai, tie greitai suplyšta, žinau. Nu, sakau, šitai. A tai kodėl čia tik vienas batas? Nu, tai kaip ir vadovai sugalvo, kad čia reikia kaip ir... Nu, jeigu patogu, tai galim, tai jeigu ne, tai gali gražinti. A, nu, tai yra, supratau. Thank you.
Gyveno kadaise Paryžiai bobutė. Ji mėgo žiūrėti pro rakto skylutę. Žiūrėdavo dešinę akį primerkus. Ką veikia prancūzai? Kiek juokės, kiek verkė. Žiūrėdavo šitaip kas vakarą ilgus, spalvotus prancūziškus nuotykių filmus. Prieš veidrodį stovi markizas iš balės. Jinai su kitu šoko už vakar baliui. Prie smilkinio glaužė jisai pistoletą. Atodusis, dieve, su dievu, Žanetą. Markizė, pravirks, su die, definesai. Vaidenkis, nakčia man, aš lauksiu, ilgiesiu. Gaiduką paspaudžia ir šūvis. Šali, ak, niekaip markizas nuvirti negali. Markizė į plaukus įsipina gėlę. Prie durų atbėga kornetas, mišelis. Tėveli, mamytė, žiūrėkit, koks šuolis. Man sakė, kad būsiu rytoj kam jaunuolis. Špaga, tik tai šmakšt, pro raktų skilutė. Kairiosios akies nebeturi bobutė. Gyveno kadaise Paryžiai bobutė. Ji mėgo žiūrėti pro raktų skilutę.
Technologijos suteikė kiekvienam galimybę susisiekti su kitais žmonėmis iš visų pasaulio kraštų. Bet vienišų asmenų kiekis Europoje nuo 2016 metų išaugo 10%. Kodėl taip yra? Pirmoji priežastis galėtų būti socialinių tinklų kultūra, ar tiksliau, kultūros nebuvimas. Žmonės pasislėpę už anonimiškumo, drąsiai skleidžia melagienas, skatina neapykantą, o įmonės, kurių pajamos priklauso nuo žmonių laiko praleisto socialiniuose tinkluose, nestabdo tokios medijos vartojimo. Nes neigiamos emocijos, kaip pyktis, yra puikiai skatinamoji priemonė naršyti toliau. Tokio įmonių elgesio pavyzdys – internetinė platforma Facebook, kurios nešvarus manipuliavimas žmonių emocijomis buvo atskleistas visuomeniai 2021 metais. Taigi, kai asmeniui yra nuolat pateikiamas iškreiptas siaubingo pasaulio vaizdinys, ar galima kaltinti jį dėl noro nuo jo atsiskirti? Kita priežastis – žmonių bendravimo internete ypatumai. Socialiniai tinklai skatina žmogų išsakyti savo nuomonę įvairiausiais klausimais, reaguoti į kitų pasisakymus. Vis dėlto žmonių reakcijas internete kitokios. Ten nėra vietos klaidoms, todėl kiekvienas žmogus yra skatinamas turėti tobulą nuomonę, tobulai netobulus gyvenimus. Tai skatina socialinį nerimą visuomenėje dėl susiformavusio požiūrio, kad viešai išsakyta nuomonė gali tave sužlugdyti amžiams. Tai dar labiau prisideda prie augančio vienatvės jausmo visuomenėje. Taigi, kaip žmonės reaguoja šios problemas? Vieni visiškai atsiduoda interneto realybei, tokie žmonės dažnai yra apibūdinami kaip chronically online, kiti tampa hikikomori, visiškai atsiskyrėliais nuo visuomenės. Tikriausiai teisingiausia tokioje situacijoje būtų elgtis blaiviai ir prisiminti, kad didžiausias stebuklai slypi paprastuose dalykuose. Sveikas, ką tu? Ai, ką žinau, vakar buvau koncerte, visai patiko, labai patiko scenos apšvietimas, o koks... Tai ką tu, ką tu, o kaip tu? Tai nieko, švenčiau gimtadienį, buvau dažasvaidį, ten mūsų prisirinko visai nemažai. Po valgyti pizzą, aš aišku, kai visą laiką pasiėmė margaritos, mėgstamiausia pizza. Kalba. Tai tautos pagrindas ir didžiausias kiekvienos tautos turtas. Todėl jaunimas privalo gerbti gimtąją kalbą. Ar jūs suprantate, kad esat mūsų tautos? O apskritai esat mūsų? Sveikas, ką tu? Ai, ką žinau, vakar buvau koncerte, visai patiko, labai patiko scenos apšvietimas, o koks dalyvių apsirengimas, tai ką tu, ką tu, o kaip tu? Tai nieko, švenčiau gimtadienį, buvau dažasvaidį, ten mūsų prisirinko visai nemažai. Po dažasvaidžio ėjom valgyti pizzą, aš aišku, kai visą laiką pasiėmė margaritos, nes mano mėgstamiausia pizza. Kalba. Tai tautos pagrindas ir didžiausias kiekvienos tautos turtas. Todėl jaunimas privalo gerbti gimtąją kalbą. Ar jūs suprantate, kad gražiai ir taisyklingai kalbėdami gimtąją kalbą, jūs puoselėt mūsų gimtąją kalbą, esat mūsų tautos patriotai, o apskritai esat mūsų tautos ateitis?
Palaukit, palaukit, o apie ką jūs galvojat filmo pradžioje? Ach, tas verdančių cepelinų ir skubančių žmonių garsas. Toks būna tik Karmėlavoje. Pala, pala. Ne. Karmėlava yra kur kas daugiau negu cepelinai ir skubantys žmonės bei lėktuvai. Karmėlava nėra tik oro uostas ar miestas junginis Kauną ir Jonavą. Karmėlava yra miestelis, kuris turi nuostabią istoriją, kultūrą ir nuostabų gamtos grožį. Pasigrožėkime juo. Važiuojam. Čia yra daug kultūrinio paveldo vietų, kaip ši aikštė stovinti prie Balio Buračo gimnazijos. Taip pat čia yra daug istorinio paveldo vietų, apie kurias mums papasakos Balio Buračo gimnazijos istorijos mokytoja. Karmėlavos miestelio istorija ir regiono labai įdomi. 1549 metais Žygimantas Augustas savo žmonai Lenkijos karalienė Lietuvos didžiai kunigaikštieniai Barborai Radvilaitei padovanojo Karmėlavos dvarą. Karmėlavos miestelio herbe yra pavaizduotos dvi lašišinės žuvys mėlynom upės fone. Žuvys simbolizuoja sraunę Neries upę, kuri davė ir maistą, ir grožį miestelėnam. Ir susisiekimo priemonė buvo su visais regionais ir į kitą pusę, ir į Kauno pusę, ir į Jonavos. Karmėlavoj yra sena šventos onos vardo 1521 metais funduota bažnyčia. Jau po 40 metų buvo įsteigta ir parapijinė mokykla. Kokie trys žodžiai jums labiausiai siejasi su Karmėlava? Tai pirmiausia gamta, žmonės. Ir Balys Buračius. Kaip girdėjote, Karmėlava apibūdintų žmonėmis gamta ir Baliu Buračiu. Žmonės Karmėlavoje draugiški. O kuo ypatinga gamta? Pasidomėkime vietinių. Apie Karmėlavą, kokia vieta tau yra pati gražiausia? Manau, Karmėlavoje pati gražiausia vieta yra šita, Šventos Onos bažnyčios vieta. Kai nuo šito mažo tokio kalnelio matosi kitoj upės pusėje esančios lapės ir pati tekanti upė. Tai dėl to manau, kad ir yra Karmėlava pati gražiausia. Nu, šita vieta pati Karmėlavai gražiausia. Tai kas tau patinka Karmėlavai? Miškas. Kodėl tau patinka miškas? Gražu, ramu. O kas tau dar patinka miške? Paukščiai. O ką tu veiki būdamas miške? Įsilieju. Ačiū tau. Ačiū. Iškeisti savo tėvynės grožį į šaltą pinakoladą saulėtame paplūdimyje. Kino studijakalės kviečia neskubėti ir pasigėrėti Lietuvos istoriją ir kultūrą per mažus miestelius, tokius kaip Karmėlava. Varžybas, tai aišku. O šiandien ledu dar galima? Juk susirgsi prieš futbolo varžybas, negalima. Mama, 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 mama.
Kas čia per garsas? Čia nėra. Tikriausiai neplėšikai jo nepasiėmė. Tikriausiai nepasinešė juodą kambarį. Sveiki, man 15 metų ir mano vardas yra Ervinas, kas iš vertus iš vokiečių kalbos reiškia geras draugas. Bet ar gali būti geru draugu, jeigu neturi draugų? Būtent tokia dilema man galvo susuko būnant ir Makleckiu. Galite pagalvoti, iš kur toks mažas žino tokį sudėtingą žodį kaip dilema? Matote, mano galva buvo tokia didelė kaip ir mano ego, todėl mintys pro viršų veržėsi plaukų pavidalu. O jų buvo daug. Na, ir dabar nedaug kas pasikeitė. Taigi, savo jaunystės laikais buvau vienas kaip pirštas. Vėliau, man kiek paaugus, susiradau porą draugų. Tačiau su tais draugais atėjo ir mano... Ketvirtoje klasėje pradėjau lankyti krepšinio būrelius. Ir domėtis vaizdo įrašų kūrybą. Na tai čia YouTube'as. Sveiki visi, su jumis aš ir Pleltu ir šiandien mes darome naują video vlogą. Mano mėgstamiausias maistas yra pica, bet jeigu jūs nepriskaitot jo kaip maisto, tai tada yra karbonadas. Tas, žinot, kur džiuvėselėse pamišytas, kur būna mokyklų valgyklos, ten dar bulvių košės sideda, tai žiauris kanun. Tamsiosius amžiais iš dalies galėčiau vadinti ir šviesiais amžiais. Jie mane išmokė, kad žmonės yra nedraugiški ir kad pagaliau metas suaugti. Mano pradinė paauglystės stadija nedaug skiriasi nuo paprasto vaiko. Aš vis tiek buvau mokinukas didelę galvą ir mažomis smegenimis, tačiau pasikeitė vienas dalykas. Pradėjo lūžinėti mano balsas. Taip pat lūžinėti kaip ir būgnų lazdelės, kurias man pirkdavo tėtis. O taip, aš lankiau būgnų būrelį. Tačiau per 2 metus net neišmokau laikyti lazdelį, todėl jos ir sulūžo. Ir aš pamaniau, kad man pats metas pasiduoti. Paauglystės metu tapau judresnis, nuo garbanotų minčių susigarbanojo ir mano plaukai. Tiesa, aš jau turėjau draugų, tačiau vis tiek buvau tas vienas vaikas, kuris tau pasako nejuokingą anekdotą ir pats iš jo juokiasi. Taip aš pragyvenau 4 metus, būdamas gerutis ir niekam neįdomus mokinukas. Iki kol atėjo... Devintoje klasėje mano testosterono lygis pasiekė neregėtas aukštumas, o pažymiai neregėtas žemumas. Šypsena nuo veido vis dažniau dingdavo. Todėl pradėjau sportuoti, daugiau įdėti ir aukščiau šokinėti. Taigi 4-mečiui Ervinui prireikė mergaičių dėmesio. Todėl tam senam vežliui teko išlysti iš savo kiauto ir pradėti veikti. Tiesa, gavosi nekaip. Tuomet aš išbandžiau man visiškai naują, neišbandytą ir egzotišką metodą būti blogu berniku, nes tipo kietai ir nepavyko. Kiek paaugęs aš supratau, kad man nereikia nei mergaičių, nei meilių, nei santykių kažkokių, bent jau kol kas. Ir tai laikiau savo protinio brendimo lūžio. Šis lūžis kartu su savimi atgabeno ir paskutiniai mano praeities laikotarpį. Pono naujo. O taip, aš tapau tikru ponu. Pradėjau domėtis įvairiais mokslais, menu ir muziejais. Netgi pabandžiau bambėti, kaip tie seni dėdai, žiūrėdami krepšinį. Žinokit, labai smagu, o bambėti gali ant bet ko, ant penktokų gali, ant infliacijos arba mokyklos. Protingai mane gali labai lengvai sunervuoti, todėl mane nervuoja visi, kas tik be išmanė. Klasiokai, draugai, net į šeimą. Nuo visų šitų nervų aš pradėjau žilti. Pažiūrėk. Aš nežinau, ar prieš šviesą matosi, bet čia tikrai yra plaukų, kurie yra žili. Aš neblefuoju, aš šimtai. Jūs man pasakykit, ar čia normalu, kad 14-metis pradeda žilti? Ar čia normalu? Taigi, nors ir tapau kultūringesnę asmenybę, širdyje vis tiek likau vaikas. Labai mėl. Aš
netgi vis dar kolekcionuoju Hot Wheels mašinytės. Ir neseniai gavau šitą 57 Chevroletą, žiauri kietas. Ir aš vis dar turiu šitus žiauri kietus akinukus, su kuriais galiu matyti savo ateitį. Aš prapliksiu. Kauno fortai – tai painus, paslaptingas požemių labirintas. Tai todėl mano pagrindinis prašymas – prašome neatsilikti nuo manęs, kad nepasiklystumėte. O ar jau daug pasiklydo? Taip, mano tėvukas pasakojo, kad daug žmonių išėjo ieškoti lobių, taip ir negrįžo namo. Vienas, du, trys, keturi, penki. Vycka, kada gražinsi man eurą? Nu, mama dar negavo algos, kai tik gausiu iš karto gražinsiu. Dabar bus taip, jeigu atiduodi šiandien, bus euras, jeigu atiduodi rytoj, bus du, jeigu po rytą atiduodi, bus 3 eurai ir taip toliau, supratai? O dabar išgirsite paslaptingą istoriją. Sekite paskui mane. O dabar mano močiutės pasakojimas. Trečiam forte buvo vokiečių maisto sandėlys ir vienas vaikinas nusprendė pavogti iš ten maisto atsargų. Tuo momentu atvyko vokiečių kariškių motociklininkų ekipažas ir tą vaikiną bevogė sučiupo. Teismo nebuvo. Gynybos taip pat pastatė prie sienos ir jį sušaudė. Ta patį vakarą giminė sužinojo, kad jisai čia nužudytas ir norėjo kūną atsimti. Bet kūno atvykę nėra. Manoma, kad šitas kūnas panašus į tą vaiduoklį klaidžioje iki šiol tamsiuose forto tuneliuose. Vienas, du, trys, keturi. Po galais. Aš tuoj pasivysiu. Ah!
šakės. Tu čia ir supūsi. Stokis ir eik. Tu gali. Drąsiau. Aš esu valkata. Paukuk man 10 centų. Paukuk 10 centų. O dabar eik į šviesą, geras žmogau. Eik į šviesą. Tai daiktas, kuris tau padės užgrobti lobį. Bei greitai ir drąsiai. Dar viena diena, dar vienas vargas. Sunku netgi galvoti apie karą, kai mes nesugebame apsaugoti ir gerbti vienas kitą. Toma ir vėl pagavo vagiant duoną iš sandėlio. Jo nebepaleido. Nesvarbu, kad tai buvo tik vienas gabalėlis duonos. Pulko vadas panoro iš Tomo padaryti parodomąją bausmės sceną kitiems. Jį nušovė visų mūsų akivaizdoje. Ir dėl ko? Dėl vieno mažo duonos gabalėlio? Šis karas mus pavertė monstrais. Vienintelis dalykas, ko galiu tikėtis, yra tai, jog ateityje žmonės sugebės gyventi taikoje, eiti į šviesą. Svarbiausia širdyje išgirsti sąžinės balsą ir teisingai pasirinkti. Tad eikite ir rinkitės. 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 Eik pas mane, eik pas mane, ateik čia ir tu būsi be galo laimingas. Keliaujame į viršų.
Vycka, palauk. Tavo euras. Žinau, kad pasiskolinai, bet jau nereikia.